Tai gerai. Labą dieną. Kokios problemos? Tęsiasi ta pradėta akcija vakar dienos ir tikrai savivaldybė jums nesuteikė leidimo. Tai vyrai perspėjo, kad filmuoja. Jūs iš salės pareigos, reiškia, nėra tikrinti, reiškia, kad jie leidimus. Išrašyt savivaldybė, įvairių savivaldybė. Parodyt ir mūsų tada leidimus, kurio pagrindu jūs šiandien bandėt iš mūsų atimti. Pagrindą parodykit, kokį jūs pagrindą planuojate. Einat į privatų verslą, reiškia, ir imat leidimus. Jūs turite su mumis sutartį, kad, reiškia, jūs galite mus tikrinti. Ką reiškia sutartį su jumis? Su savivaldybė mumis pareigoja. Ir jūs parodykit savo tuos leidimus. Štai, dirbate leidimus. Galite paskaityti, susipažinti. Visi turime šitus. Dėsiu turime. Ir taksi ir... Yra, įsirko, šitas dingo. Dabar jūs žinot, kad jums negalima įdingo. Tai yra, tai vartus, jūs jau taip. Kodėl jūs, mūsų dabar klausit, va šitų paprastų berniokų? Tai savivaldybė klausia, kodėl mums įgalioja? Atėmėt jūs. Nu, tai viskas, tai gerai, mes supratom, kad reiškia, šiandieną jūs gavot kažkokį tai nurodymą, tai reiškia, neleisti reiškia, privačiam verslui dirbti. Sutartis nutraukta, gerai. Mes nesusišnekam, mes šnekam šiandien apie tą valstybę. Jeigu sutartis negalioja, tai apie kokius leidimus šnekam? Kas išdavė leidimą? Savivaldybė. Kas nutraukė sutartį? Savivaldybė. Tai kokiu pagrindu jūs tada važinėjate? Mūsų leidimai yra galiojantys ir jie mūsų nusavybė. Mes jūs davėme. Mūsų nusavybė.